Sveikinasi. Pijus. Minutė jūsų dėmesio prašau. Reprezentuosiuosi. Misija. Dabartyje interaktyviai reikštis žiūrovui, naudojant save ir medijas. Apibendrintai animuoti. Tai vyksta intuityviuoju būdu. Taip pat intuityviai atsitiko ir šį sykį. Problema. Tų pačių, rečiau ar dažniau, pasikartojančių situacijų įtakojimas. Tai yra. Kas kart, išaušus. Naujai galimybei renkiesi. Ar likti stebėtoju? Ar tapti veikiančiuoju? Renkuosi. 2016 metų žiemą atsitiko performansas, kurio metu pasislėpęs po dėžėmis ir stalais. Taigi, pasislėpęs po dėžėmis ir stalais, veikiau intuityviuoju būdu, ieškojau vaizdo ir garso simbiozės čia ir dabar. Ieškojau. Tų pačių metų pavasarį atsitiko antrasis performansas. Išlindus iš po dėžių, veikiau akis į akį. Su auditorija. Interaktyvumas buvo asmeninis. Turėjau galimybę juo pasidalinti su žiūrovu. Tačiau jis neveikia kartu. Pliamba, čia bus geras. Tai mane inspiravo įtraukti publiką, žmonės. Atsitiko interaktyvus objektas instaliacija. Toliau šis objektas atsitiks kaip performanso įrankis. Ačiū. Viskas, įrašiau.